Pamokos tema – impresionizmas. Ignius Šeinius, Kuprelis. XIX amžiuje svarbiausia literatūros srovė – modernizmas. Tačiau jis turi įvairių krypčių. Jos atsirado pagal poreikius išreikšti jausmus. Pavyzdžiui, mums įprasta, kai kūrinyje skaitome apie kylančią saulę, bundančią gamtą, socialinių žmonių santykius bei gyvenimus. Bet modernizmas siūlo dar vieną, naują požiūrį, kuris paremtas į